Sveiki, čia mano antras video. Prieš pradėdamas patį video noriu iš karto visiems padėkoti už prieitą video, už reakcijas, palaikymą. Tikrai viršijo mano visus lūkesčius. Buvau labai nustebęs ir labai džiaugiuosi dėl to, kad jums patiko, kad yra palaikymas. Net savo Erasmus draugams sakiau, kad jeigu surinksiu 100 peržiūrų, man čia bus didelis pasiekimas. Ir tą skaičių tiesiog viršijo kelis kartus. Tai ačiū visiems už palaikymą. Tikrai turiu dar idėjų kurti ir tikrai išklausiau jūsų ir kritiką, ir pagiras. Ačiū jums. Norėjau iškart lysti futbolą, pažiūrėti kažką, pamatyti kokią kultūrą. Tai pirmas varžybos, kur atvažiavau į Portugaliją, juokingai, bet buvo Banga prieš Portugalijos 3 lygos klubą. Tai tikrai išleidau nemažai pinigų, kad ten nuvažiuočiau, bet labai norėjau pamatyti savo miesto komandą, pažįstamus veidus, savo draugus, kurie žaidžia Portugalijoje. Tai suinvestavau nemažai, bet tikrai labai džiaugiuosi, kad ten nuvykau. Kitos varžybos, į kurias labai norėjau nueiti ir planavau prieš atvažiuodamas į Portugaliją, tai buvo Porto prieš Arsenalą. Čempionų lygos 8-finalis, tai vienas geriausių dalykų, kurie esu patyręs gyvenime. Atmosfera nereali, pilna žmonių, 1000 žmonių. Tai tikrai bilietai kainavo mažiau, nei sumokėjau nukeliauti Bangą pažiūrėti. Tai už Bangą išleidau daugiau pinigų, vos ne dvigubai, negu žiūrėti Porto Arsenalą. Tada buvo trečias varžybos, tai mano vietinė komanda, kur gyvenu, Firenze, žaidė prieš Madeirą. Tai bilietus dalina nemokamai, šiaip gauni kuponą, galiu nueiti tą kuponą, parodyti į kasas, gauni bilietą ir gali eiti varžybas. Tai stadionas nėra didelis, atmosfera įdomi, futbolo lygis geras labai. Tai čia buvo tokios antrosios varžybos, kurias taip gyvai žiūrėjau. Ir visos šitos varžybos vyko labai trumpam laiko tarpe, tai buvo gal mėnesis, 2. Ir tada pradėjau dirbti Varencijos klube. Tai kiekvienas savaitgalis, kiekvienas sekmadienis būdavo užimtas, o labai norėjau pamatyti dar Portugalijos lygos ir panašiai. Tai kai buvau Lisabonui, nukeliavau prie stadionų, Sportingo ir Benficos. Tai įspūdį kažkokį sudariau, bet į varžybas niekaip nepavyko nukeliauti. Ir štai persikeliam į šiandieną, į gegužės 18 dieną. Ir liko paskutinė savaitė Portugalijos lygoj, paskutinis game day, paskutinės varžybos šio sezono. Ir galvoju, tikrai reikia išnaudoti šansą ir kažkur dar nuvažiuoti, patirti atmosferą. Ir esam šiandien Bragoj. Šiandien Braga žais prieš Porto. Dėl 3 vietos viskas sprendžias. Kas laimi, užima 3 vietą. Jeigu lygiosios, Porto lieka 3. Tai labai svarbios varžybos. Labai norėjau atvažiuoti. Žinau, kad stadionas labai gražus. Ir tuo pat metu noriu parodyti ir jum, kaip atrodo tas stadionas, kaip atrodo atmosfera, kaip čia viskas. Kol kas vienas toks pastebėjimas, kad 2 valandos iki varžybų vaikštau centre ir labai mažai žmonių, kurie būtų su maikėm ar megztiniais ar šalikais. Palyginus su Porto ir Arsenalo varžybom, tai tikrai buvo žmonių daug daugiau. Netgi dieną prieš varžybas buvo fanų ir panašiai. Bet dabar vat ant žodžių, ką tik praėjo moteris su Bragos atributika. Jei neklystų vyrą, matau irgi. Tai pabiškai gal jau būriuojas, bet šiaip 2 valandos iki varžybų tikrai labai mažai dar žmonių, kurie būtų pasipuošę spalvom. Dabar pusvalandis kelio pėsčiom iki stadiono. Galėčiau išsiaiškinti, kaip veikia autobusai, bet pirkti dienos pasą jau geriau nueiti. Kadangi turiu dar 2 valandas likusias, tai vis tiek neturėsiu ką veikti.
dar nesu taip gyvenime matęs, kad tiesiog paprasta didelė gatvė ir policija stovi prie kiekvieno įvažiavimo ir išvažiavimo iš tos gatvės ir vienu momentu pradeda kaukti sirenos iš visų pusių. Ir atvažiuoja policijos motociklai keli ir tiesiog visus žmonės, kurie yra su mašinom, stumia nuo kelio. Parodo, traukitės. Ir tada atvažiuoja dar daugiau policijos. Ir tiesiog porto autobusas, lydimas kartu. Dabar irgi uždarinėja kelią čia prie manęs, tai neįsivaizduoju, kas čia vyksta. Ta vieta, kur sakiau, kad nematau raudonus, tiesiog reikia išturinti. Nes dabar kur tik einu, vien raudona. Net šuo, neturiu video, bet net šuo su raudonu apsiaustu buvo. Nenufilmavau tos vietos, bet realiai leidėsi nuo kalno. Čia tokia pagrindinė gatvė, yra 2 iššakojimai, 2 skirtingas tribūnas. Tai vieną tribūną leidęs dar žemiau, o kitą kyli dabar. Kylam 600 metrų. Tai labai įdomu, kaip čia kas bus. Nežinau. Ant bilieto nepašyta, kur turiu eiti. Tai tiesiog tikiuosi, kad einu į tą pusę. Tikiuosi, kad bilietas veiks. Tai pažiūrėsim kaip kas. Tai pasirodo, atėjau ne į tą vietą. Reikia visiškai eiti kitą pusę. Bet čia yra įrengtas toks ant kalnų, kaip ir tiltas, kaip ir praėjimas. Tai dabar tiesiog visiškai kitą pusę einu ir tikiuosi, kad viskas bus gerai. Tikiuosi. Esu sumokėjau tikrai nemažai. Sumokėjau 120 eurų, kad čia ateičiau. Už bilietą mokėjau 112, jei neklystu. Čia uždėsiu tikslę kainą. O už kelionę mokėjau apie 10 eurų. Bet kaip atrodo pats stadionas iš viršaus. Nu ką, pagaliau esam viduj. Realiai galvojau, kad manęs nebeįleis, nes bandau skanuoti bilietą, o pas mane yra užtamsintas stikliukas ir tiesiog neįdau nuskanuoti. Ir stresavau kokias 15 minučių prie bilietų skanavimo ir nežinau, ką daryti. Bet viskas gerai, aš viduj. Praga, represent.
Nu ką, po ilgos dienos, pagaliau išbragus parvažiavau į Porto su autobusu, valandą kelio, bet kelionė mano šiandien vakaras dar nesibaigė, nes reikia kažkaip išsiaiškinti, kaip grįžti namo. Tai kadangi esu Porto, o iš Porto dar pusvalandis kelio iki mano miestelio, tai Uberį, jeigu dabar imčiau, 3 eurų, 4 eurų, tai važiuosiu su metro iki toliausio, arčiausio taško, kokį tai galiu pasimti, ir tada grįšiu namo, tikiuosi, ko labiau galim mažesnę kainą. Dievas mano teisėjas, spėkas labiausiai negalėjo.